Esi poreknės, esi poreknės. Žinai, ne į kamerą čia. Nu baikit, nu tokį... Nu tai jis atsigert nori. Visą sezoną negeriau, kad atsigert, kad atsigert šampano tokiu momentu. Ir į tai atsimą. Paklauskite, kodėl inicijavo duobę. Pauliau, galime? Tai pergalės tas dūmas, kaip skanus? Skanus, aišku, gaila, kad neteko sužaist, bet smagu dėl komandos draugų. Sunkiau pačiam stebėt būna iš šono turbūt vis tiek, ar ne? Be abejo, sunku, norėtųsi būti aikštelėj. Čia buvo kalbos dėl paties ramo, kaip gyja, tarp šiandien, čia klausimus kalbėjo, tai neaišku, ta situacija paties. Viskas gerai, viskas gyja pagal planą, kaip sakant, reikia dar laiko, bet sportuojam. Sportuojam, dirbam ir manau, kad viskas bus gerai. Žinoma. Davai, chybrite, norit? Jūs darbę, atsiprašau, aš irgi darbę negeriu.